Tikrai aš dėkingas už tokio renginio organizavimą Vilniuje, nes tai tik parodo, kad Vilnius tikrai gali ir turi būti konferencinio turizmo traukos centru. Tikrai turime visko, ko reikia geram susitikimui, produktyviam ir geroje aplinkoje. Ir dėkingas organizatoriams už tai, kad sukvietė tokį didelį skaičių svečių iš užsienio, tai yra daugiau negu 120 dalyvių iš 12 valstybių, kurie, tikiuosi, Vilnių atras ir pasirinks organizuodami konferencijas būtent kaip vietą savo konferencijoms. Vilnius yra tikrai labai saugus, geros kokybės miestas, tokio lygio tarptautiniams renginiams. Baltijos jūros šalių regione, mūsų regione tokio renginio dar niekada nėra buvę. Mes esame pirmi ir tai yra mūsų didžiausias konkurencinis pranašumas šiuo metu. Startavome pirmi, aplenkėme mūsų kaimynus ir sukėlėme tam tikrą pavydo bangą. Ir ketiname pradėti iš tikrųjų pozicionuoti labai rimtai, pozicionuoti Vilnių kaip vartus į visą Baltijos jūros regioną.